7bet. Lažybos. Lažybos. 7bet lažybos. 7bet lažybos. 7bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aušiai. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Sveiki gyvi, ledo rytulio aistruoliai, mes keliamės į Elektrėnų ledo rūmus, kur po akimirkos prasidės OptiBet hokėjo lygos rungtynės tarp vietos Airwell Energijos ir Rygos Prizmos komandų. Ir šis mačas yra labai svarbus tiek mūsų šalies, tiek ir kaimininės šalies komandoms, komandai, kurios kovoja dėl geresnės pozicijos atkrintamosiose varžybose. Šiuo metu Rygos Prizmos komanda po 10 rungtynių turi iškovojusi 3 pergalės, 6 taškais žengia į 6 poziciją, energija sužaidusi yra 2 rungtynėmis mažiau ir turi 4 taškus, taigi pergalės atveju energija susilyginų taškais ir pagal tarpusio mačo rezultatą aplenktų varžovus, kaip tik matome turnyro lentelę, energija per 8 mačus iškovojo 2 pergalės ir 1 pergalę iškovojo po pratesimo. Na, tiksliau, abi pergalė iš kovo pratesimo, vieną prieš kokį iš Kola Rygą, kuomet laimėjo 3-2 ir prieš Kauna City 5-4. Taigi, būtent toks yra reglamentas, kad ar per pagrindinį laiką, ar per pratesimą laimė, vis tiek gauni tos pačius 2 taškus. Na, o Prizmos komandos pergalės yra 2 kartus įveiktas outsideris Dinaburgo klubas ir už praėjusime turė kiek netikėtai, 3-0 nugalėta kokį iš Kola Rygą. Na, iš pastarojų metų Prizmos komanda pagerino savo žaidimą ir, tarkim, praėjusime ture, metė rimtą iššūkį legendinio Rygos Dinamo komandai. Ir ten Rygos Dinamo komanda tik minimalė persvara. 5-4 įveikė varžovus ir tą pergalingą įvartį Rygos Dinamo ledo ritulininkai įmušė jau prieš paskutinę, tai yra 59-ąją rungtynių minutę. Na, dar anksčiau Prizmo 3-0 nukovė Pokai iš Kola Rygą, taigi pastebimai gerėja
rygiečių žaidimas ir suprantama, kad šiandien nebus lengva. Na, tarkim, lažybų kontoros, ta pati OptiBet pagrindinė rėmėja, nežymia favoritė prieš šį mačą laikė būtent Rygos Prizmos komandą. Beje, jau abu Lietuvos klubai, kiti Lietuvos klubai dalyvaujantis, o čia pirmasis įvartis krenta jau pirmąją mačo minutę labai nesėkmingai. Susiklosto mačo pradžia aikštės šeimininkams ir neprabėgus nei minutį jau 1-0 pirmauja šio susitikimo svečiai. Na, neveltui sakiau, kad komandos žaidimas pastebimai gerėja. Kristaps Rėkstinš pelno įvartį, dar kartą epizodo pakartojimas ir taigi, nesėkminga pradžia, bet tų įvarčių tikrai bus dar daugiau ir į vienos ir kitos komandos vartus, tuo abejoti netenka. Beje, šiandien Maksimas Duvė, ukrainietis, gina energijos komandos garbė, beje, yra 6 ukrainiečiai, įskaitant vartininką, ir dar 2 Latvijos piliečiai, kurie atstovauja Lietuvos vicečempionams, tuo tarpu Prizmos komandoje visi iki vieno yra Latvijos piliečiai. Na, aišku, Rygos ir Latvijos ledo ritulys yra žymiai aukštesnio lygio ir suprantama, kad savų žaidėjų pakanka, nereikia į šalies čempionatą kviestis užsienio žaidėjų. Taigi, baigsiu savo mintį, kad Rygos Prizmos komanda žaidė jau ir su mūsų šalies ekipomis ir namuose žaidė Pankai. Iškovojo pergalę 7-5, o savo tvirtovėje Kauno City Rygos Prizmą įveikė 9-5. Taigi abu kiti Lietuvos klubai be didesnių problemų nugalėjo Prizmos komandą, bet tai buvo gerokai anksčiau. Dabar Prizmą pagerino pastebimai savo žaidimą ir pirmoji pelnė įvartį šiame mače. Beje, paraleliai vyksta rungtynės, kurios ką tik prasidėjo Dokvilyje. Ten Kauno City komanda žaidžia su Dinaburgo ekipa. Na, teks užmetinėti akį, vieną akį, kaip sakoma, į tą rezultatą, į tą transliaciją. Ten taip pat 15 valandą prasidėjo rungtynės ir Kauno City labai apmaudžiai pralaimėjo Dinaburgo komandai namuose. Taigi kauniečiai šiandien pilni ryžto išvyko į kaimyninę šalį, į Daugpilio miestą ir bandys atsirevanšuoti už tą pralaimėjimą, kurį patylė Dinaburgo klubui žaisdami savo Kauno ledo rūmuose. Nepristačiau dar ir mačo arbitrų, šiandien aikštės teisėjai, Latvijos, o čia šansas mūsiškiams, Emilis Drusteiks ir mūsų šalies pilietis Vytautas Lukoševičius, o linijos arbitrai Igoras Šikoms iš Latvijos ir lietuvis Karolis Janušauskas. Būtent tokia brigada, čia mūsiškių taka, energijos žaidėjai pasižymė tuo, kad kovoja iki galo ir matėme ypač tuose dviejose susitikimuose su Kauno City. Paskutinėjame jie atsilikinėjo 2-4 trečiajame kelnyje, tačiau sugebėjo išplėšti pratesimą, o po pratesimo metu iškovoti ir pergalę. Taigi energija tikrai yra ne iš tų komandų, kuri nuleidžia rankas, o ir šiandien tikrai drąsiai galima kauti su Prizmos ekipa. Taip, varžovai yra pajėgus, jie pagerino žaidimą, bet vis tiek, bet kokiu atveju, kova bus rimta ir tikrai energija lengvai varžovams nenusileis. Nesugrai buvo rytulio Duvė, na gerai, kad nepataiko varžovas paskutinę akimirką ir kol kas geresni šiek tiek mačo pradžioje yra būtent Prizmos ledo rytulininkai. Jie aktyvesni ir jie jau pelnė pirmąjį šio mačo įvartį, neprabėgus nė minutį laiko. O dabar jau prabėgo beveik 3,5 minutės, pasikeitė žaidėjo penketai, nauji ledo rytulininkai pasirodo iš tai ją. Na, yra pasikeitimų ir svečių komandoje ir šiek tiek papildymas yra lyginti su pirmosiomis rungtynėmis, kai žaidė tarkim su Vilniaus 7-bet Hockey Banks. Na, visiškai neseniai komandos gretas įsilėjo vartininkas Janis Auzinš, kaip tik jis ir dabar gina savo tvirtovę. Ir Janis Auzinš pradėjo būtent šį čempionatą Rygos Dinamo komandoje, antros rungtynėse gavo traumą ir dabar jis nusprendė grįžti į šią ekipą, kurioje rungtyniavo. Čia galimybė energijos komandai, gera proga buvo išlyginti rezultatą, bet deja nepavyko nukinkluoti varžovų vartininko ir ginčo metimas prie Prizmos komandos vartų. Na, Kauno City puikiai pradėjo rungtynes, taigi neprabėgus 3 minutėms jau 2-0. Kauno City vedama čia su Dinaburga, kaip tik žiūriu vieną akies dalimi, kaip sakoma, į tą rezultatą, į tą online transliaciją. Ir kągi smagu, kad lietuviškos komandos priešinasi būtent varžovams. Na, apskritai, kalbant apie Latvijos komandas, tai jau anksčiau esu minėję, kad būtent Dinaburgą galima laikyti viena iš outsiderių.
O būtent Prizma ta komanda, kuri gali apylygiai kovoti su Lietuvos ekipomis ir tokiu būdu, kaip sakoma, galima tikrai kautis bent su ta potekste, kad pralenkti. Ten jau 3-0, Kaunas City 3-0, prabėgo nepilnai 3 minutės. Na kągi, kauniečiai į minutę po įvartį mušo taip, maždaug galima skaičiuoti. Mačo pradžioje kažkokia neįtikėtina pradžia ir Kaunas City komanda tiesiog triuškina varžovus. Tikėkime, kad išlaikys tą gerą tempą, kurį pademonstravo jie mačo pradžioje. Ir jeigu čia energija ar vėl atsilieka 0-1, tai Daugpilyje Kaunas City pirmauja rezultatu 3-0. Na, aišku, pikti motivuoti turėjo išvykti į Daugpilį, kauniečiai ten, pamename, tikrai nepelnytai pralaimėjo namuose, būtent tą mašą tiesiog įrodė Sport 1 kanalas, kai Kauno ledo rūmuose žaidė komandos, na ir iš kartin jau Daugpilyje vartininkas yra keičiamas kitų, nes, aišku, netenkino trenerio Agurkino tas rezultatas, kai prabėgus 3 minutėms komanda pirmauja 3-0, o čia nemalonumai Elektrėnuose ant ledo ir kągi, čia vienas iš žaidėjų Štai čia jėgos veiksmą taiko Jaromyras Šusterovas, fiziškai stiprų žaidėjas ir negali pakilti nuo ledo vienas Prizmos ledo ritulininkas. Na, viskas gerai, viskas tvarkoje. Na, kalbant apie rezultatyviausius ledo ritulininkus, tai svečių komandoje galima išskirti 11 numerį Elvį Kaiminšą, kuris yra surinkęs 15 naudingumo balų, 9 įvarčiai plus 6 perdavimai ir tai yra 8 vieta absoliučiai tarp visų žaidėjų, dalyvaujančio bet kokiai lygoje. Taigi turi savo lyderius. Na, švininkų komandoje geriausiai pagal naudimo balus įsiskiria rungtyniaujantis Donatas Kumeliauskas. Energija bando perimti iniciatyvą, dabar buvo šioks toks rimtesnis pavojus, bet nepavyko dėje atlikti smūgio į vartus. Prabėgus 41 sekundį įvartis krito į Maksimo Duvės ginamus vartus, pažymėjo Kristaps Rieksinš ir tai yra kol kas vienintelis įvartis. Na, panašiai prasidėjo ir panašiai turėtų baigti sunkinės Daugpilyje ir čia Elektrėnuose. Ten eina 5 mačo minutė, 3-0, Kaunas City pirmauja. Išmestas turysių zonos. Ir su rytuliu svečiai Milleris pradeda ataką. Milleris įsiveržė į zoną. Smūgis į vartus, Duvė spaudžia rytulį prie ledo, ginčio metimas prie elektriniškių vartų. Taip matome Janį Auzinš. Na beje, Janis Auzinš rungtyniavo anksčiau Prizmos komandoje, tai buvo prieš keletą metų, būtent jis žaidė 18-19 metų sezone. Kaip minėjau, šį sezoną jis pradėjo Rygos Dinamo, kurioje tiesiog tačiau davus traumą, pasveiko ir nusprendė pakeisti klubą. Aišku, galbūt didelė konkurencija Rygos Dinamo komandoje, ten tikrai yra paėgių vartininkų ir čia taip pat Rygos kitame klube. Auzinš tapo praviškai pagrindiniu vartininku, nors yra ir Janis Sidaš, ir Raineris Richards Krūzė. Aleksandras Musenieks, taigi jau net 4 vartininkai, skaičiuojant dabar vartus ginantį Auzinš, šiame sezone jau gynė būtent Prizmos komandos vartus, taigi iš tiesų Latvijoje, kaip minėjau, gausu aukščiausio lygio ledo ritulininkų, daug jaunimo, jaunių komandų ir suprantama, kad ledo ritulininkai tikrai turi kur rungtyniauti ir jų pasirinkimas yra žymiai gausesnis nei tarkim mūsų šalyje. Na, o Kaunas City toliau smaginasi 4-0 ir kągi, pirmus įvarčius pelnė Bendžius Kuzminovas Žukauskas, nežinau, kas pelnė ketvirtą.
Bet fantastiška pradžia. Kauno City komanda tiesiog talžo varžovus. Neretai tai būna, kad net ir kai susitinka itin skirtingo lygio komandos, kad prabėgus 5 minutėms komanda pirmautų 4-0. Na, kažkas neįtikėtino. Čia tokie rezultatai gali būti rankinėje, bet neledo rytulyje. Na, tuo smagiau, kad Lietuvos atstovai svečiuose taip ryštingai pradėjo rungtynes su vienu iš, na, nesu vienu iš, bet taip, čempionato outsiderio. Na, Dinaburgo pralaimėjimas tuo pačiu būtų naudingas ir energijos komandai, kadangi energija turi vos 2 taškais daugiau nei Dinaburgą. O kaip žinia, reikia pralenkti bent vieną komandą. Norint patekti į atrankines, 8 komandos dalyvaus būtent 4-finalio serijose ir labai realu, jeigu niekas nepasikeis, kad būtent visos 3 komandos pateks į lietuviškos komandos pateks į tą pirmąją 8-tuką. Na ir realiausias outsideris būtent yra Dinaburgo klubas, kuris turi buvo 2 taškelius, būtent pirmajame rate laimėjęs prieš Kauno City. O daugiau 9 mačus Dinaburgą pralaimėjo, na ir įvarčių santykis Dinaburgo klubo yra, na, tai neskaičiuoju šio mačo, kuris jau nesiseka Dinaburgui 0-4, jie atsiliknėja, bet iki šio mačo buvo 27 įmušti ir 88 praleisti. Energija taip pat neblizga, per 8 mačus įmušta vos 16 įvarčių, praleista 40, bet gynyboje energijos ledo ritulinkai žymiai geresni, jie lenkia ir Kauno City, ir Vilniaus Hockey Punks, ir Rygos Prizma, taigi gynyboje energija tikrai darbuojasi pakankamai neblogai, aišku, turimtinių dar mažiau sužaidusi, bet vis tiek, bet kokiu atveju galima sakyti, kad gynyba yra stipresnė, kol kas pusė energijos nei polimas. Sėkmingai apsigynė, energijos ledo ritulinkai, išmeta rytulį iš savo zonos, vėl bandymas įsitvirti joje, vėl svečiai, nusiščių zonoje. At 20 žaidėjų atvyko ir 2 vartininkai, kalbant apie Rygos Prizmą, taigi maksimalus žaidėjų skaičius, energija registravo 2 vartininkus ir 19 iš tie žaidėjų, taip pat praškiai beveik pilni 4-5, taigi tikrai viskas neblogai. Ir čia šansas mūsiškiams, perdavimas ir kaip nepavyksta pataikyti, 100% proga, na, sakyčiau, geriausia proga, kokią sukūrė per beveik pusę laiko sužaisto pirmajame kėlinyje, Lietuvos vicečempionai, bet ši proga dėje liko neišnaudota. Fantastiška proga turėjo energijos ledo ritulininkai. Aišku, tų progų dar bus. O kiek išlubuoja realizacija ir kitose susitikimuose energijos komandos žaidėjai sukuria progų, bet šiek tiek tie baigiamieji smūgiai nebūna tikslus, arba sėkmingai žaidžia vartininkas, arba šiek tiek pritrūksta tikslumo. Bet kokiu atveju norėtųsi, kad tas progas šiek tiek geriau realizuotų, nes norisi, aišku, ir teigiamo rezultato, čia taip gudriai prieš vartininką žaidžia Rūžnikovas. Labai sėkmingai energijos komandai ir rungtyniauja tie ukrainiečiai ir taip pat 2 Latvijos atstovai. Vėl galimybė, smūgis vėl šalia vartų. Slavas Pančenko buvo atsidūręs atakos smigalyje, Ukrainos rinktinės žaidėjas dabar jau pavojus prie energijos vartų ir bravo Maksimui Duvė. Puikia proga turėjo ir Prizmos ekipa. 2-1 gynėja buvo iššokę tame epizode. Svečiai, bet nesugebėjo įveikti mūsų komandos vartų sargo. Kauno City tokiu rezultatu pirmauja prieš Dinaburgo, na, net ir didžiausi optimistai, turbūt nelabai tikėjusi, na, tarkim, OptiBet lažybų kontora, kuri yra pagrindinė remėja, visiškai lygiai vertino galimybės Kauno City ir Dinaburgo, 50-50, skaičiuojant procentais, bet štai kokį netikėtumą, sakykime, pagal lažybininkus dabar išdarinėja kauniečiai, kurie 5-0 triuškina pirmo kėlinio viduryje Dinaburgo komandą. O čia žymiai atkaklės, nes rungtynės, čia dar niekas neaišku, ten jau
kaip ir galima beveik prognozuoti galutinę Kauno City pergalę. Aišku, dar laiko daug, bet kai pirmauji 5-0, tai atrodo, kad sunku tikėtis, kad ten Dinaburga dar galėtų atsitiesti. Karolis Kasilnikovas mūsų ekrane, 5 naudingo balai, vienas įvertis plus 4 perdavimai. Arūnas Aleinikovas yra vyriausiasis treneris, jis diskutuoja kažką su mačo arbitrais. Eriks Milons treniruoja Rygos Prizmos komandą. Vėl pavojus prie vartų ir ten kolektyvinių pastangų dėka pavyksta apsiginti. Simas Dovė su gynėjais kartu sugebėjo užkirsi kelią rytuliui link vartų. Ginčio rytuliui, įmes mačo arbitrai. Šiai pernai gynėvystė rungtynės, vieną atkarpą žaidė šiek tiek geriau Lietuvos klubo stovai, kitą atkarpą svečių. Šiaip galima sakyti apylygės rungtynės, tai jie bet vienas įvartis jau krito į šties šimininkų vartus, dabar energijos ataka. Ten pameta lasdą vienas iš žaidėjų ir čia šansas mūsiškiams, smūgis į vartus vėl pro šalį. Ir toliau vidulys, varžovų zonoje, neleidžia jam palikti juos, Sergejus Logačius. Vėl užspausti varžovai. Smūgis iš toli blokuotas. Dabar beveik visi ukrainiečiai ant ledo ir štai iškart pavojus rimtesnis. Dabar pasikeitė žaidėjų penketai. Donatas Kumeliauskas su partneriais ant ledo. Šalia jau patyręs Karolis Kubilius, kiti žaidėjai. Šiaip neblogai ginasi be jų komandų žaidėjai, taip, tų progų yra, bet iš principo nėra to ketvirio žaidimo, kaip tarkim Prizma žaidė su 7 Bet Hockey Punks komanda, kuomet jau pirmajame kelnyje, berods buvo 6 įvarčiai mušti. Na, šiaip dabar pastaruoju metu susitvarkė, tikrai žaidimas susistikavo ir energijos, kuri kiek vėliau nei kiti lietuviškieji klubai pasirodė ant ledo. Ir ta pati Prizma pakoregavo savo žaidimą, šiek tiek pasikeitė sudėtis, kitas vartininkas stojo į vartus ir dabar jau nebėra tokia komanda, kuri ir mušę praleidžia ir dabar jau žaidžia šiek tiek solidesnį aukštesnio lygio ledo rytulį. Prizmos ataka ir šiandien tikslus perdėjimas, rytulys kitoje zonoje ir čia mūsiškio taka Krasilnikova. Metimas, aišku, vartininkas buvo užsėmęs gerą padėtį, matė, kaip lietuvis veržiasi ir, suprantama, apginė savo vartus. Mažiau nei 6 minutės lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos. Kol kas energija atsilieka mačia su Rygos Prizma rezultatu 0-1. Čia vėl pavojus. Čia, sakyčiau, bereikalingai ieškojo Matis Straus savo komandos partnerio, galėjo pats smūgiuoti į vartus. Nebloga pozicija buvo Latvijai.
vėl energijos įstruolių yra. Aišku, galbūt jų bus daugiau, kai ir oras bus prastesnis laukia ir prasidėjo, sakykime, jau antroji sezono pusė, tuo labiau atkrintamosios. Tikrai turėtų būti įdomus čempionatas, nes, aišku, pastipmai gerės žaidimas. Reikia šiek tiek laiko, kad, kaip sakoma, žaidėjai įsičiuoštų, pajustų tą žaidimo ritmą, nes energija būtent vėliausiai pradėjo ant ledo treniruotis. Jaromiras Šusterovas, Vilniaus geležinio vilko ledo ritulio mokyklos buvęs auklėtinis, dabar jau vilki energijos komandos marškinėlius. Klostingas smūgis ir reaguoja duvė. Vartininko baudiklė ritulys. Ginšas bus įmestas prie aikštės šeimininkų vartų. Klostingi tokie numetimai, ypač kai prieš vartus yra net keletas ledo ritulininkų. Svečiams prasibrauti, dešinuoju kraštu, Štrombergs, apšižia vartus, ieško partnerių, bet čia su mane gynyboje darbuojasi elektriniškiai. Jisai greitai išpūlė jiems pabėgti taip pat nepavyksta. Gerai, čia perimtas vitulys, nes buvo vienas paliktas prieš vartėje varžovas. Ir energijos atako, šūvis iš toli, stiprus, bet vartininkas sugeba tiksliai. Išsiepti palėti. Aišku, pridėjo solidumo Janis Auzinš šiam vartininkui jau 31 metai. Kiti buvo jaunesni, gerokai jaunesni. Ir ką, dabar jau, kai vartosi toks patyręs žaidėjas, suprantama, ir nebėra tiek įvarčių į prizmos komandos vartus. Na, tarkim, pažiūrėjus paskutiniuosius mašus, prieš paskutinį mašą Prizma laimėjo prieš Vokiškų Lorygą 3-0. Na, nei kartų nepraleido mačia su Vokiškų Lorygą, nors Vokiškų Lorygą yra ketvirta komanda turnyro lentelėje. Čia apsikumščiuoja, apsižodžiuoja, bet atrodo, kad jis ras pavyksta arbitrams nuraminti. Toli. Matas Mikalauskas smūgiavo. Bandymas suartėti su vartininku pro Prie artimoje virpsto, čia klaida svečių ir energija perima rytulį varžovų zonoje. Klaidingumas tikrai jaučiamas energijos ledo rytulininkų veiksmuose. Užnikovas ten nepavyksta prisipti jam. Konstantino Korkus. Aš čia jau gerai darbuojasi gynyboje ir nepavyksta net atlikti smūgį į vartus. Tarkovskis, perimtas į tulys, mūsiškio taka, Rūžnikovas, Tarkovskis. Artėja po truputį, pirmasis rungtynių kelnys ir baigos, lieka žaisti 3 minutės, o čia susikimba 2 žaidėjai. Ir vyksta kova dabar jau ne kaip ledo ritulininkų, o kaip boksininkų. Rūžnikovas, Nazaras Rūžnikovas, aktyvus šis ukrainietis, ginantis energijos komandos garbę ir apikusis pašalinimas bus apie štuką įvaroma iš aikštės. Taip, ledo ritulys kietas žaidimas. Štai to epizodo pakartojimas, kai energijos žaidėjas susikibo su varžovu, ten nuvaksti šalmas.
Danilo Dubovs ilgesniam laikui yra šalinamas iš aikštės, taigi jis tik antrajame kėlinyje galės pasirodyti, dabar nežinau, tų minučių, galbūt 20 plus 5, ar dar kitoks verdiktas. O Kauno City tiesiog tyčiojasi iš Dinaburgo, dabar kaip tik kauniečiai žaisdami mažumoje, 4-5, įmušė 6 įvartį ir 6-0 pirmauja prieš Dinaburgą. Taigi, sakyčiau, visiškai priešingo atkaklumo rungtynės, jeigu ten daug plyje kovos praškiai jokios nėra, tai čia matome labai permaningą kovą. Ir čia turėtų būti, kaip suprantu, abipusis pašalinimas, nes vienas iš, taip, Ružnikovas ir dar vienas ledo ritulininkas yra varomi iš aikštės. Arbitrai dabar skaičiuos tas minutės, praneš sekretoriato darbuotojams. Taip, Ružnikovai 5, o svečių komandos žaidėjai Ružnikovai 2, o Prizmos komandos ledo ritulininkui 5. Ir ten vietoj jo atlieka nuobaudą kitas, kadangi tas pagrindinis kaltininkas yra pašalintas kažkuriam tai laikui. Salėnikovas taip pat išgirsta rungtynių arbitrų verdiktą. 3 minutės 2 sekundės lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos. Metimas. Dabar formatu 4-4 žaidžia abu kolektyvai, bet po kiek mažiau nei 2 minučių jau turės 3 minutės įgimlę persvarą. Energija Airvėl, aišku, su sąlyga, jeigu nebus papildomų pašalinimų, kas irgi gali nutikti. Šalies visiklė pažeidžia šios atakos metu. Prizmos ledo ritulininkai. Žaidėjas galės pasirodyti, o Dubovs galės pasirodyti tik antro kėlinio pačioje pabaigoje. Taigi, jeigu žais 3 minutės daugumoje, tai visiškai neblogas šansas energijai pabandyti išlyginti rezultatą. Jeigu nepavyks to padaryti dar pirmajame kėlinėje, tai lauks antrasis, šis smūgis iš toli. Reaguoja vartininkas Auzinš, jo baudiklė ritulys. Šeši vienas pavyksta Dinaburgo komandai pelnyti kol kas vienintį įvartį. Liku žaisti 2,5 minutės, ten Dinaburgo komanda sugeba įmušti, žaisdama daugumoje. Super rezultatyvios rungtynės, jau 6 įvarčiai, 7 įvarčiai jau pasiekti dar nesibaigus pirmajam kėliniui, o čia visiškai priešingas vaizdas. Lygi permaininga kova ir rungtynės nėra rezultatyvios.
Artėja prie pabaigos, nuobaudos laikas Nazarui Ružnikovui. Ukrainietis po kelių akimirkų pasirodys jau aikštėje ir taip, dabar jis pasirodo, o tai yra situacija, kai penkiesė prieš keturius dabar žaidžia energijos Airvelo ledo ritulininkai. Ir dar porą minučių nuobaudos laikas persikels į kitą, į antrąjį kėlinį. Auzinš turi darbo dabar nemažai. Daug plėjo, antrą įvartį mūsų Dinaburgą, 6-2 Kauno City. Pirmauja, bet jau nebe 6, o 4 įvarčių persvara. Taigi ten tikras įvarčių lietus. Artėja prie pabaigos, pirmasis rungtynių kėlinys. Dar yra laiko pabandyti rezultatą išlyginti, tu labiau, kad žaidžiame daugumoje. Valinkas šuvis ir švartų smugiuoja. Sergejus Logačius ir ritulys labai toli atšoka. Veikiausiai jau bus sunku kažką nuveikti per tas lygusias kelias sekundės. Aidis Rena skelbinti pirmojo kėlinio pabaigą, po kurio energija Airveld 0-1 mače su Rygos Prizma kol kas nusileidžia. Pirmoji rungtynių pertrauka. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aušiai. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Stop, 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 stop
inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give up. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aušiai. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Savo pasirodymą atliks Kotryna Kubiliūtė, elektrinis naikas. Thank you.
Grįžtame į Elektrėnų ledo rūmus, kur greitai prasidės antrasis rungtynių kėlinys. Po pirmojo energija 0-1 nusileidžia sustikime su Rygos Prizmos komanda, bet antrą kėlinį mūsiškiai pradės žaisdami daugumoje, nes nuobaudos laikas persikėls svečių komandos žaidėjų į antrą kėlinį ir dabar dar porą minučių žais energijos komanda 5 prieš 4 varžovus. Šiaip buvo apylygė kova, 10-9 pagal smūgių į vartų plotą, statistikas netgi pirmauja energiją, bet labai nesėkmingai pati sustikimo pradžia suklostė šeimininkams ir prabėgus 41 sekundėjai. Kristaps Rėkstinš pelnė kol kas vienintelį šio mačo įvartį. Taigi matome, kad minutė 54 sekundės dar žaisti daugumoje ir kągi dabar galimybė pabandyti išnaudoti tą kiekybinę persvarą. Neblogas perdavimas, bet ne visiškai tikslus. Per toli nuo borto šoka ritulys ir tokiu būdu vėl bėgs brangios sekundės, kol mūsiškiai atsidurs varžovų zonoje. Šiaip buvo progų, tikrai turėjo kelias progas, na, aišku, tų progų turėjo ir svečiai, kalbant objektyviai. Šiaip apylygės rungtynės, kaip ir pasikartosiu, nebuvo kažkokios ryškesnės ar labai jau ryškios persvaros. Kumeliauskas su rytuliu, išsirikiuoja mūsiškiai prie varžovo vartų ir vėl šiek tiek nepavyksta, nes kišteli lasdą varžovas ir rytulys vėl skrieja toliau. Bandymas įeiti greitai į zoną, viskas pagal taisyklės, mūsiškio taka. Užkikovas. Čia bandė uždaryti zoną, bet dėje jau buvo už mėlynosios linijos veiksmas. Štai taip, gražiai apgauti varžovai. Perdavimas, o rikošiutų skrieja rytulys. Dar laiko yra, žaisti daugumoje, dar 40 sekundžių. Vėl Ružnikovas, aktyvus žaidėjas, tačiau jo perdavimas nevisiškai tikslus Kumeliauskui, šiam taip pat nepavyksta ir čia jau Logačius. Keičiu žaidėjų sudėtis, po 27 sekundžių baigsis nuobaudos laikas. Svečių ekipos ledo ritulininkui. Prasidėjo antrasis kėlinys ir Daugpilyje, kur tuo pačiu startavo mačas tarp Dinamburgo ir Kauno City komandų. Ten po pirmo kėlinio užtikrinta 4 įvarčių persvara 6-2. Pirmauja kauniečiai, beje, pirmavo jie ir 6-0, bet galbūt kiek pasipalaidavo, bet pavyko Dinamburgo komandai pelnyti 2 įvarčius, taigi dabar jau irgi ten prabėgo kaip ir čia, maždaug porą minučių ir rezultatas 6-2 Kauno City komandos naudai. Energijos ataka, daug driblingo ir pritrūksta paskutinio tikslaus smūgio. Krenta energijos žaidėjas, jis norėtų, aišku, galbūt pašalinimas, bet arbitrai nieko ten neleistino neišvelgia. Iš kitokią prizmą matome dabar, nei tarkim pirmenybių startė, kuomet labai daug įvarčių ir muždavo ir praleisdavo Prizmos komanda ir tai, kada baigdavosi rungtynės, kai nebūdavo 10 įvarčių per abi komandą spelnoma Prizmos ir Prizmos varžovų. Štai pasiruoju metu komanda pastebimai pagerino savo žaidimą, dabar jau svečiai išspaudė mūsiškius. Kaiminč, nuolgi numerį pažymėti marškinėlį, minėjau, kad yra rezultatyviausias žaidėjas varžovų komandoje. Vyksta šiems iškiams arčiau vartų priartėti. Sona uždaryta, rytulys neapleidžia jos. Vokšenkovs išmeta rytulį zonos. Ir Prizmos ataka. Straupė. Keltai virš arbitro ranka, bus pašalinimas dabar elektriniškių gretose. Dabar jau mačio arbitrai stabdo rungtynes ir nubaustųjų stalelio tiek sėstis vienam iš šeimininkų žaidėjų. Ir dabar jau 2 minutės daugumoje žais būtent
Rygos Prizma. 7-2 Kauno City. Padidina savo persvarą iki 5 įvarčių. Prabėgo 3.20 antrajame kelnyje. 7-2 Kauno City pirmauja. O dar vieno Aivaro Bendžiaus įvarčio. O čia pas mus situacija tokia, kad tenka energijos komandai dabar mažumoje žaisti prieš pilnos lėties varžovus. Matas Mikalauskas yra už neleistiną veiksmą pašalintas iš aikštės. Bormanis. Ilgai nesiskiria su rituliu. Perdėmės neviški tikslus. Vėl Bormanis. Visi vartus, šalia virpstos prie ritulys. Stiprų smūgį atlieko svečių ekipo žaidėjas Kristaps Milleris, bet pakartotiniu smūgiu turėjo dar vieną šansą. Prizmos komanda juo nepasinaudojo ir kągi, energija toliau. Nesugeba išmesti rytulio iš savo zonos, vėl prispausti prie vartų, yra aikštės šeimininkai. Bormanis. Visų rytulio. Smūgis tiesi į Maksimą Duvę. Matis Straus mūsų grane. Tone 2. Dar vieną įvartį pelno Kauno City. Ten jau antrą kartą Dinaburgo komandos treneris keičia vartininkus. Iš pradžių vienas, paskui kitas. Vėl tas pirmasis grįžta. Na, bandymai įvairūs, bet niekas nepadeda. Kauno City turi triuškinančią 6 įvarčių persvarą. O čia jau buvo pavojus prie Prizmos komandos vartų. Buvo atsidūrės Škadauskas. Neblogai. Optiniauja dabar Prizmos ekipa. Gan greitai įsiveržė zoną. Čia suklysta ir energija kontratakuoja. Na ne, čia kontrataka nesigaus, bet bent jau šiek tiek nutolintas veiksmas nuo savųjų vartų. Artėja prie pabaigos, nuobaudos laikas. Ir jau pilnos ateities žaidžia energijos ekipa, taigi nepavyko svečiams realizuoti kybinės persvaros. Daug palyje tiesias įvarčių lietus, ten pasižymė šeimininkai, Dinaburgo ledo rytulininkai, rezultatas 8-3, o čia dėja rezultatas 0-2, dar sykį. Prizmos komanda nuginkluoja mūsų komandos vartų sargą ir sužaidus beveik 6 minutės antrajame kelnyje, rezultatas tampa 0-2. Čia tokį nelengvą įvartį įmušė, vėl pasakyčiau čia ir vartininko, ir gynėjo. Nesusikalbėjimas, nes apmaudu, kai tokiose situacijose gauname įvarčius. Nikita Laščenko. Gauno įvartį ir 0-2. Taip, Prizma yra dabar kita, bet čia aišku, šiandien antrasis įvartis vėlgi. Tiesiog tokia duvanėlė prie savųjų vartų. Vartininkas neginėjęs. Sprendė šio klausimo ir tiesiog padovanojo rytulį varžovui. O šis tą duvanėlę pasinaudojo ir pasiuntė antrasį rytulį į RVL energijų ginamus vartus. Savo tautečių žaižintis Latvijas vilki energijos airvėl marškinėlius.
užsitęsus energijos ataka. Šeštraus kampo, bandymas smūgiuoti, nepavyksta. Rytulį išsaugo mūsiškiai. Thompsons. Mesta Latvijas rytulį arčių vartų. Plačiai dabar bando ištapyti varžovų gynybą. Energijos ekipa. 9-3, Kaunas City vėl didina persvarą iki 6 įvarčių. Daug plėje gali būti sumuštas rekordas ir gali būti pelnyti turbūt daugiausiai įvarčių per vieną mačą, žiūrint šį metų OptiBet Hockey lygos statistiką. Berenis vienas prieš vieną iššokęs prieš Dinaburgo vartininką, pelnė dar vieną įvartį, 9-3, ką jau 12 įvarčių, net nepusėjus rungtynėms. Kokie neįtikėtini skaičiai, bet taip yra. Ir smagu, kad būtent pirmauja ten Lietuvos komanda. Aštuonias minutės prabėgo. Antrajame rungtynių kelnyje. Kubilius. Šių vartų. Vėl ilgai su rytuliu. Nusiškiai geras perdavimas ir puikus smūgis, bet vartininkas vėl apgina savo tvirtovę. Yra tų progų. Deja, jos neišnaudojamos. Štai yra kur problema. Šiaip pagal žaidimą, galima sakyti, rungtynės yra apylygės. Ir tas antrasis įvartis tiesiog buvo klaida prie vartų, dovanėlė varžovams. Apsitis, jis pradeda ataką. Ilgas perdavimas, o ne per visą aikštelę. Mūsų komandos žaidėjai su rytuliu. Smūgis iš toli. Atremtas šis metimas. Logačius. Nuo borto. Į priekį toliau. Žiūrėsime, kuo baigsi šitą ką. Tarkovskis buvo su rytuliu, bet ukrinėti pristabdė varžovai. Visiog nustumė prie borto į kraštą. Tai dabar patys jau prizmos lendo rytulininkai bėga į greitą ataką. Čia geras perdavimas, rezultatas 0-3. Deja taip, viskas klostosi, mes neišnaudojame progų, o svečiai tai sėkmingai daro. Ir dar vienas įvartis. Kristaps Rėkstin, šitas pažaidėjas, kuris pelnė pirmą įvartį, pelno ir trečią įvartį. Iš viso jis surinko jau 8 mobilus, 5 įvarčiai plus 3 perdavimai. Tikrai graži ataka ir čia be priežiūros paliktas uždaro tą skersą perdavimą. Rieksinš. Remigijus Guoga mušo 10 įvartį, 10-3 Dopalyje, Kauno City ir toliau be gailesčio triuškina savo varžovus, nu tiesiog įsikrauna. Išsikrauna turbūt su ta emocija, kurie turėtų žaisti, būtent kai namuose uniečiai patyrė tikėtą pralaimėjimą, aišku, buvo motivacija milžiniška ir dabar revanšas tikrai pavyks ir tikriausiai, kad pavyks su kaupu. Nes laikas toks pat kaip ir čia. Ir 10-3. 13 įvarčių. Stebėtojais tapo tie žiūrovai, kurie daug ledo rūmose stebi rungtynes tarp Kauno City ir Dinaburgo. Čia energijos greitas išpuolis. Aišku, reikia dar kovoti, reikia dar stengtis, galima... O, įvartis pagaliau krenta ir tai gali būti pakankamai geras emocinis užtaisas. Kągi, pasižymė Artiomas Redko ir rezultatas tampa 1-3. Žinant energijos kovingumą, žinant tai, kad energijos komanda niekuomet nenuleidžia rankų, tai dar tikrai nuteikia mus optimistiškai. Aišku, būtų vienas įvartis krytęs dar papildomai į energijos vartus, o ne į rygiečių, tuomet jau galbūt ir sunkiau.
būtų buvę 0-4, su pasitiesi dabar 1-3, visiškai šansai yra ir net geriausius. Artiomas Retko tikrai įspūdingas, pavykęs smūgis ir šį kartą jau vartininkas neišgelbėjo į patį viršutinį vartų kamputį. Pataikė Artiomas Retko. Permetimą fiksuoja mačio arbitrai, grįž abiejų ekipų ledo ritulininkai į Airvel Energijos komandos zoną. Darius Kubilius, atgiausiai patyręs ledo ritulininkas. Energijos komandos sudėtyje, 39 metai jam. Antras pagal patyrimą yra Donatas Kumeliauskas, kuriam 35. Benuolika 3, dar vienas įvartis, pasiektas Daugpilyje. Reiks pažiūrėti, perpamas, manau, kiek daugiausiai įvarčių yra įmušę per abi komandas, per vieną susitikimą šiame sezone, bet manau, kad 20 tikrai nėra įmušę. Tai panašu, kad gali būti ir rekordas pasiektas. Kauniečiai šiandien žaidžia taip, kaip daugelis norėtų. Ir kągi, tokie rezultatai turbūt irgi kažkiek kompensuoja tuos skaudžius pralaimėjimus, kai esame pralaimėję. Yra pralaimėję mūsų klubai, lietuviški klubai ir Mogo, ir Žiemgaliai, ir Rygos Dinamo skaudžiais rezultatais, bet na, tai jeigu pavyks dvi ženklių skirtumų veikti Dinaburgą, tai taip pat bus, aišku, toks nekivaizdinis pasakymas, kad ir kai kurie Latvijos klubai negali prilygti mūsų komandoms, visų pirma, aišku, Dinaburgą. Kita vertus, aišku, Dinaburgą buvo dar ir prieš šimpanų startą laikoma outsiderė ir jos treneris pasakė dar prieš čempionato pradžią, kad tikslas yra patekti į aštuntuką. Taip sakant, tikslas yra pralenkti vieną komandą. Ten labai daug jaunimo žaidžia ir po pernai metų išvyko 16 legionierių, 10 vietinių žaidėjų. Taigi buvo iš vis klaustukas, ar nebuvo komanda bus, ar nebus. Šiame čempionate vis dėlto nuspręsta jie dar kiek tai įmanoma suburti, bet jie labai daug jaunų žaidėjų ir aišku, kol kas jiems sunku rungtyniauti su didesnė patirtį ir meistriškumą turinčiais varžovais. Thompson ir Azarevič, du Latvijai rungtyniauja kėdami energijos marškinėlius ir taip pat yra 6 ukrainiečiai. Taigi 8. 8 legionieriai, 8 nelietuviai. Minėjau, kad Prizmos komandoje visi iki vieno yra Latvijos piliečiai. Sergejus Logačius ir Jaroslavas Pančenko yra kviečiami į Ukrainos nacionalinę rinktinę. Tai yra Ukrainos nacionalinės rinktinės žaidėjai. Dar vienas šalies rinktinės žaidėjas yra vartininkas Sergejus Pisarenka, kuris gina Okipanks komandos garbę. Čia jau karšta prie Maksimo Duvės ginamų vartų, bet ukrainietis gelbėja savo komandą. Buvo tokia pusprogė, taip galima įsireikšti. Sukurta čia prie energijos komandos vartų. Nepavyko Danilu Tarkovskiu iš mūsų rytulio toliau. Ir paskui jau jį prispaudė prie ledo vartininkas Duvė. Kubilius.
Ir vėl vartininkas žaidžia patikimai. Kita savaitė energijos komanda žais su Dinaburga, taigi tikrai realų šansai namuose iškovoti pergalę. O po to bus vėl. Dvejos labai sunkios rungtynės išvyka į Rygą ir rungtynės Rygos Dinamo. Taigi šiandien galima kovoti dėl taškų ir taip pat kitame. Susitikime su Dinaburga, aišku, visose galima kovoti dėl taškų, bet aš kalbu apie tokius realius taškus, kur realu. Juos paimti, nes su Rygos Dinamo išvykoje tikrai minimalų šansai persivežti bent taškelį, todėl reikia gauti su tais varžovais, kuriuos yra galimybės įveikti ir komandos yra panašaus pajėgumo, ar tai truputį stipresnės, galbūt kaip Prizma, ar tai truputį silpnesnės kaip Dinaburga, bet vis tiek ten galima kovoti. Šių vartų siunčiamas ritulys, pavyksta mus iškiams apsiginti. Buldokai jau sitęsusi ataka, nors komandos žaidžia lygių sudėčių, bet atrodo, kad lyg ir turėtų kažkokį kiekybinį pranašumą, bet dabar apsiginė mus iškiai. Bandos šaukti į priekį, Rūžnikovo perdavimas ne visiškai tikslus. Norėjau Ukrainietis pasiųsti rytulį į priekį, o dabar jau svečių atsakas, pavojingas atsakas. Iki antro kėlinio pabaigos lieka žaisti lygiai 5 minutės. 3-1. Tokiu rezultatu kol kas priekyje Prizmos komanda. Vėl galimybė, šį nustumti vartai, reikia rungtynę stabdyti, bet progų vis dėl to yra. Sukuria progų ir Prizmos komanda. Gerai, kad dalį jų nepavyksta išnaudoti. Labai jau tikslus buvo Kristapo Rėkštinis smūgis. Vartus reikia gražinti į pradinę padėtį. Kas rezultatas daug kulė nesikeičia. Ten Kauno City 12-3. Pirmauja prieš vietos Dinaburgą. Čia reikia šiek tiek gilinti skilę, kad vartai stovėtų kiek stabiliau, nes jau kilintą kartą jie šiek tiek pajudo iš pradinės statiškos situacijos ir arbitrai nusprendžia, kad reikia šiek tiek korekcijų toje vietoje ir viskas turėtų būti greitai spręsta. Viskas tvarkoje. Bus galima tęsti rungtynės toliau. O taip, čia netyčia, aišku, savo kairė koja. Vartininkas Maksimas Duvė šiek tiek palėtė vartų virpstą ir vartai iškart pajudėjo iš tos pozicijos, kur turėtų jie būti. Energija yra iškovojusi į pergalę, minėjau, kad prieš Kauno City laimėta Kaune 5-4 ir čia Elektrėnuose prieš kokį iškolą Rygą 3-2. Ir abu mašai buvo pratesimo, na ir tas susitikimas su kokį iškolą Rygą įsiminė tuo, kad ten jau paskutinė sekundė buvo pelnytas įvertis, jau artėjo prie baudinių, paskutinė pratesimo sekundė ir toli skirto liniją, ten dar mašo arbitrai ir vaizdo peržiūra. Pasinaudojo, pažiūrėjo, ar iš tiesų laiku ritulys skirto liniją, bet pasirodo viskas buvo laiku ir būtent taip ir baigėsi tas mašas 3-2. Energijos komandos pergalė, ir kągi, 4 taškai iškovoti, visiškai neblogai.
čia matome šios dienos tuos įdomesnius epizodus ir to pačiu pelnytus įvarčius. Galima tęsti rungtynes. Bus įmestas ginčo ritulys prie energijos Airvel komandos vartų. Nazarėvič iškart, smūgiuoja ritulį į kitą kraštą. Na šiaip energijos komanda įsiskiria gerų fizinių pasirengimų ir kovingumų, taigi, o čia kokia galimybė. Taigi tikrai dar nebus lengva Prizmos komandai ir kad ir nepasikeistų rezultatas per likusias tas kelias minutės. Dėl to trečiame kelnyje dar tikrai matysime rimtą kovą. Štai čia puikiai žaidžia vartininkas, atremdamas Karolio Prasilnikovo smūgį. Žino jūtulio kontrolę, mūsų komanda Juventus Lisakas. Šeši zonoje, dabar perėjimas jau į puolimą. Nėra kaip šios smigiuoti. Lisakas padarė gerą reidą, bet jūtulis nebuvo išsaugotas, jūtulio kontrolė nebuvo išsaugota. Vėl Juventus Lisakas kitą kraštą. Ir penalti energiją, bet niekas neliečia ritulio ir permetimą fiksuoja mačo arbitrai. Sako, matome savo krane, labai jaunas ledo ritulininkas, jam tik 18 metų. Sutako šiuo metu vasarą. Ritulys ir šio šansas, energijos ataka. Paskutinė akimirka, tiesiog ritulys nuo lasdos numušamas energijos komandos žaidėjui. Aišku, čia jau ne Lietuvos čempionatas, vis dėlto kiti greičiai ir visiškai kita reakcija. Norėtų pašalinimo mūsų iškeipę tarp įtrus ilko pastylį. Viskas pagal taisyklės. Prizmos atakas, smūgis į vartus, šalia vartų. Ačius, pradeda ataką jis. Ir vėl yra šiek tiek erdvės, tačiau palaikymo nėra, reikia pačiam individualiai viską žaidė daryti. Pražangos nėra ir smūgio nepavyksta atlikti. Aktyviai rungtyniauja Airvel energijos komanda, nenuleidžia rankų, už tai tikrai galima pagirti ir ankstesniuose mačiuose matėme tą kovingumą, taigi tikėkime, kad ir trečiame kelnyje mes matysime komandą žaidžiant aktyviai. Šie faktoriai byloja apie kovingą žaidimą, būtent įvertinus ir geras fizinės kondicijas, nes atrodo, kad tikrai užtenka to fizinio pasirengimo energijos komandai ir išaugo į tą būtent fiziškumą besibaigiant susitikimams. Artur Stopsons buvo mūsų ekrane. Kartu su Ernestu Azarevičiu jis rungtyniauja šioje komandoje. Čia Jaromyras Šusterovas, kai stabdė varžovai. Prieš paskutinioji antroji kėlinio minutė. Čia jau svečiai atakuoja, pavojingas smūgis. Ir kokį dabar metimą atrėmė. Maksimas Duvė jau tiesiog rankomis. Jis šoko į link ritulio, nes lasda gulėjo ant ledo.
fantastiškai tame epizode sužaidė šeimininkų vartų sargas. Puikiausia proga dabar turėjo Arvils Laugalis, bet jis nesugebėjo veikti ukrainiečio Maksimo Duvės. Įdomus, trečiasis rungtynių kelnys, to abejoti netenka. Energija tikrai nesudės ginklų ir kaip rodo ankstesni susitikimai. Būtent rungtynių pabaigose energijos komanda žaidžia labai kovingai ir sugeba likviduoti tą atsilikimą, kai buvo mačia su Kauno City, kaip išplėšė pergalę mačia su Vokiečių Pola Ryga. Artėja antroji rungtynių pertrauka. Vėlgi apylygis rungtynėse lemia tai, kas geriau realizuoja momentus, kas mažiau šiurkščiai suklysta. Kol kas tokia komanda yra Rygos Prizma. Daugpilyje baigėsi jau du keliniai ir ten Kauno City 12-3, net 9 įvarčių persvarą. Pirmauja prieš Dinaburgą. Čia lieka tik 15 sekundžių iki antrosios rungtynių pertraukos. Ir to laiko jau nebedaug. Bet pasikeis rezultatas, kad Silnikovas perpėsi dulys. Šiškio taka, ne, jį nesibaigė. Ir baigėsi laikas po dviejų kelinių. Energija 1, Rygos Prizma 3, antroji rungtynių pertrauka. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aušiai. Fight. Win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas.
inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Airwell Energijos ir Rygos Prizmos komandos pasiruošusios tęsti kovą toliau po dviejų kelnių, dviejų įvarčių persvara. 3-1 pirmauja svečiai, jie pirmieji įmušė įvartį prasidėjus vos sustikimui, 41 sekundė prabėgo ir grįžta apsireikšti, nušpelnė pirmą įvartį. Tokiu rezultatu ir baigėsi pirmasis rungtynių kelinys, antrajame kelnyje Nikita Laščenko. Bei tas pats grįžta apsriekštinš, padidino dar labiau rezultatą ir jau 0-3 energiją silikinėjo, bet 31 minutę Artiomas Redko puikiu smūgiu gražino intrigą. Šiame mače rezultatas 1-3 prasidėjus trečiajam rungtynių kėliniui. Taigi dabar energijai, aišku, reikia būtinai nepraleisti įvarčių į savo vartus ir bandyti po truputį perimti iniciatyvą, grasinti vartams svečių ir bandyti rezultatą lyginti. O čia pakelta į viršų arbitro ranka, bus pašalinimas energijos komandos gretose, taigi nesėkmingai prasideda trečiasis rungtynių kelnys ir greitai matysime jau kiekybinę persvarą turinčius Prizmos ledo ritulininkus dabar, kai prie ritulio prisiliečia šeimininkų žaidėjas, arbitras stabdo rungtynes ir bus pašalinimas šeimininkų komandoje. Šiaip nėra daug pašalinimų. Pirmajame kelnyje sudirbo dvi minutės Nazaras Ružnikovas, bet ten buvo
abipusis pašalinimas, nes 5 plus 25 buvo Danilo Zubovso, taigi ten galima sakyti plus 3 išėjo į naudą, žiūrint tą bendrą minučių balansą. Na ir antrajame kelnyje buvo Matas Mikalauskas pašalintas, taigi realiai tų baudos minučių nedaug užsidirbo energijos komanda. Čia pagal šį rodiklį galbūt ir visiškai neblogai atrodo šeimininkų žaidimas, bet šiaip progos nerealizuojamos, labai apmaudus buvo antrasis įvartis, kai trūko ten komunikacijos tarp vartininko ir gynėjo ir tiesiog buvo padovanotas ir tulys tiesiai praškį varžovo į lazdos ir tą dovanelę svečiai pasinaudojo. Na, bet tai buvo jau viskas praeityje, dabar reikia žiūrėti, kaip toliau sėkmingai žaisti ir kaip dabar visų pirma atsilaikyti prieš kiekybinę persvarą įgyjusius Prizmos ledų ritulininkus. Toli prašoka ritulys ir čia jau vartininkas Janis Auzinš. Lieka dar minutė ir 16 sekundžių žaisti daugumoje Prizmos komandai. Na, dabar gali būti aišku ir esminis mačo momentas, jeigu Prizmos komandai pavyktų laimėti ir būtent pasižymėti žaidžiant daugumoje arba na, artimiausiu metu rezultatas taptų 4-1, tuomet aišku įsigelbėti būtų jau, nesakau, kad neįmanoma, bet būtų sudėtinga. Apskritai, sakyčiau, dabar yra tas momentas, kas įmuš. Jeigu muš energiją, tuomet tikrai bus be jokios abejonės dramatiška ir įdomi rungtynių pabaigoje. Jeigu kitas įvartis, artimiausias įvartis skris į energijos vartus, tuomet jau suprantama bus susitiesti sunku, nes trijų įvarčių persvara bus sunku ką likviduoti. Bet aišku, yra įmanoma. Viskas yra įmanoma. Ledo ritulyje, tai rodė energijos komanda jau šių metų sezone. Kol kas neblogai gynasi, mažumoje žaidžiantys aikštės šeimininkai ir kol kas kažkokių labai rimtų grėsmių nekyla prie šeimininkų vartų. Ištiksėti nuo baudos laikas, Matui Mikalauskui lieka jau tik 15 sekundžių žaisti. Čia jau pavojus galėjo būti, bet, a ne, ten buvo tik 5 sekundės likusios, taigi viskas tvarkoje ir čia Mikalauskas iš kartų išėjęs nuo nubaustųjų solelio, atsidūrė jau prie varžovų vartų, bet nepavyks atlikti perdavimo, tiesa, kova varžovo zonoje dėl ritulio tęsiasi. Nepatogia ranka į vartus metė Krister Bormanis. Simas Duvė apgina savo tvirtovę. Kita trečiadienį artimiausias turas, 26 spalio. Energija žais namuose su Naburga ekipa. Ir tikrai yra šansai įveikti absoliučius čempionato outsiderius. O tą pačią dieną dar Kaunas City žais su Hokiško Lariga ir tas rungtynės nuo 19 valandos. Vėlgi bus tiesiog galima stebėti Sport vienas televizijos eteryje. Daug pastaruoju metu ledo ritulio yra Sport vienas eteryje ir ledo ritulio istruoliai tikrai jau šiame sezone yra lepinami tiesioginių transliacijų maratonais. Baltic Cup artėja, kur dalyvaus nacionalinės Lietuvos, Estijos, Lenkijos ir taip pat antroji Latvijos rinktinė. Kaune, lapkričio 10-12 dienomis visi trys Lietuvos nacionalinės rinktinės ledo ritulio sutikimai bus transliuojami tiesiogiai. Čia pašalinimas jau svečių komandoje, na, taip pat ir čempionų lygos atkrintamosios artėja, kur bus galima tiesiogiai stebėti taip pat gruodžio pabaigoje ir tradicinis Davose Spengler Cup turnyras. Na, drąsiai turbūt galiu sakyti, kad nei viename sezone per 15 gyvavimo
sportinės televizijos kanalo nebuvo tiek daug ledo rytulio, kaip yra šiame 2002-2003 metų sezone. O dabar energija laimėjusi ginčo įmetimą, pabandys realizuoti kiekybinę persvarą. Būtų labai gerai pasižymėti žaidžiant daugumoje ir sušvelinti rezultatą iki minimumo. Įmasi vartuos, pašoka toli aukštai rytulys, bet ne į vartų tinklą. Skriejas, tiesa, zona uždaryta ir laikas brangus neįkvojamas tam, kad įsiveržti į zoną. Vėl rytulys zonoje, labai gerai kontroliuoja rytulį elektriniškį varžovų zonoje, kas irgi yra didelis privalumas, nes laikas bėga, o na, štai dabar pavyksta ir tai ne varžovų pagalba, tiesiog šokęs nuo borto rytulys. Toli į vidurio zoną skrieja Ernest Azarevič, Latvijas su rytuliu. Lygiai pusę laiko prabėgo žaidžiant daugumoje, dar minutę laiko pabandyti kiekybinės persvaros realizavimų lieka elektriniškiams. Gražus reidas, individualus reidas ir kurgi rytulys, ajajai, šiek tiek šokinėjo ir nepavyko pataikyti rytulį, nepavyko jo nukreipti į vartus. Šiaip situacija buvo dėkinga. Azarevič, Tarkovskis. Kartą nepavyksta taip sėkmingai įsiveržti į zoną, bet laiko dar yra. Dar lieka kiekybinės persvaros realizavimui 30 sekundžių. Šiek tiek vėl šokinė rytulys. Ir dabar nesėkmingas bandymas įsiveržti į zoną. Kad kiekybinės persvaros realizuoti elektriniškiams nepavyks. Jau pilnos dėties rungtyniauja Prizma. Na kągi, nepavyko tai nepavyko, bet galima toliau tęsti kovą ir toliau kovoti dėl to, kad intriga išliktų šiame mače. Rezultatas 12-4 tampa mače tarp Doklyje, mačia tarkėtos Dinaburgo ir Kauno City, kauniečiai pirmauja. Dabar jau nebe 9, o 8 įvarčių persvara, tai pirmasis įvartis reišiami kelniečiai, energijos ataka ir smūgis į vartus. Kokia proga vėl gerą pauzę padarė, rytulį kontroliavę žaidėjas, paguldė praškį varžovą, bet nepavyko įveikti Janio Auzinč. Perdavimas į priekį, nebloga, gali būti ataka, trys žaidėjai, bet čia, sakyčiau, reikėjo perdavimą anksčiau. Jis yra šiek tiek pavėluotas ir likvidavę tą grėsmę. Dabar Prizmos ledo rytulininkai apsiginė nuo mūsiškių. Dar viena energijos ataka. Stiprus smūgis, netikslus, Krasilnikovas pirmasis suskumba prie rytulio. Tačiau jis elektriniškių kontrolėje vėl nenusisekęs smūgis, nepavyko tiksliai pataikyti lasdą ir Ernesto Zarevič. Buvingo čia Latvijų toko. Klastingas smūgis, šį kartą šiek tiek pro šalį. Jie perdami yra irgi pavojingi, kai kažkas įkerta netoli vartų ir po to gauna savo laikį perdavimą, bet šį kartą ir Latvijams pritrūko šiek tiek tikslumo. Energijos žaidėjai perima rytulį, skuodžia į priekį. Su rytulį Šusterovas. Vėl sunku vienam prieš praškį tris varžovus, nebuvo palaikymo iš komandos draugų. Ir Šusterovas nieko nesugebėjo spausti tame epizode. Tinklo pusė, pataiko rytulys.
jei būtų įmušti bent vieną įvartį, tuomet būtų galima jau ir mačio pabaigoje kovoti ir keisti vartininką ir visą kitą. Dabar situacija tokia, kad šiek tiek vis tiek geresnė situacija yra Prizmos ledo ritulininkai. Kaunas įtimuša 13 įvartį, 13-4. Tokių rezultatų kauniečiai pirmauja prieš Daugpilio Dinaburgą. Gera kombinacija, geras derinys, bet viskas baigėsi prarastu rituliu, energija šauna į priekį. Puikiai situacija, smūgis į vartus, kaip nedaug trūko. Dar vienas šūvis. Kiek progų kūrė energijos komanda. Aišku, vartininkas patyręs, kalbu apie Janį Jauzinč, kuris pradėjo Rygos Dinamo komandoje šį sezoną. Bet vis tiek, tokias progas reikia išnaudoti. O dabar jau Latvijai. Irgi rengia pavojingą išpuolį. Perdavimas. Gerai, kad paskutinę akimirką kažkas iš elektrinėčių sutrukdo smūgiuoti varžovui. Pakeltai virš arbitro ranka. Pašalinimas bus dabar Prizmos komandos gretose. Taigi dar vienas šansas energijai. Vėl porą minučių. Šeimininkai žais turėdami vienu ledo ritulininku daugiau. Na šiaip buvo jau be pirmą iniciatyvą. Energijos komanda. Štai čia tas epizodas, kai tiesiog kliudo, akivaizdžiai kliudo mūsų komandos ledo ritulininką, svečių ekipos žaidėjas ir jis yra siunčiamas Kristaps Millers, siunčiamas priverstinio poilsio, dviems minutėms ant nubaustųjų suolelio. Taigi dabar energijai vėl yra galimybė. Toks bandymas nelabai sakyčiau vykęs, nes realiai vartininkas viską matė tą pirminį smūgio momentą ir buvo užsiėmęs gerą padėtį. Šiek klastingai pašoka ritulys ir buvo priverstas tiesiog įspausti prie ledo. Ginčo įmetimas prie Airvel Energijos komandos vartų. Donatas Kumeliauskas su partneriais ant ledo. 7 balai, tai yra geriausias rodiklis energijos komandoje. 4 įvarčiai plus 3 rezultatyvus perdavimai. Pavyksta Kumeliauskui didesnių problemų. Rytulį kontroliuoti. Vėlgi su rytuliu. Perdavimu, galingas smūgis iš toli, šoka ritulys ir tiesiai į vartininką. Na kągi, šiandien tikrai gerai savo tvirtovę gina Janis Auzinš. Mūtė laiko prabėgo žaidžiant daugumoje. Gerai, šiaip gerai sėdėsti zonoje, tvarkingai kontroliuoja ritulį, energijos žaidėjai, bet jie nepavyksta pasižymėti ir tai vartininkas taiginiai sutrukdo iš labai gerų padėčių. Smūgiuojantiems elektriniškiams, smūgis į vartus, šoka ritulys, kurgi jis, vėl jis neranda kelio į vartus, aštu mistiniu būdu, jis nesiduria vartų tinkle. Na, dabar prispausti prie savųjų vartų, kaip reikiant yra svečių komandų žaidėjai. Ritulys nepleidžia zonas, labai gerą atkarpą, sakyčiau, bene geriausia, daugumą dabar žaidžia energiją šiame mače. Visiškai uždaryti savo zonoje yra Prizmos ledo ritulininkai. Tik sportas toks yra nedėkingas, kad tas kitas tik žaidimas ne visiškai atsispindi pažiūrėjus rezultatą. Baigėsi, jau beveik baigėsi nuobaudos laikas ir pasirodys jau po akimirkos Millers, Kristaps Millers, kuriam baigėsi nuobaudos laikas, jis jau pasirodo, iš inercijos dar atakuoja energiją. Ir minėjau, kad energija labai gerai žaidžia rungtynių pabaigas, rodo gerą kovingumą, rodo gerą fizinį pasirinkimą, bet šį kartą dėja tų progų nepavyksta išnaudoti. Sustabdys ritulys ir geras perdavimas. Ne, vis dėlto pritrūksta dar vieno žingsnelio, kad išsikovoti gerą poziciją smūgiui. Na tikrai, energija geresnė yra trečiajame kelnyje. Taip yra geresnė žiūrint žaidimo kokybę, bet reiškia, kaip rezultatas vis dar 0-0.
jeigu taip žaisti energiją su Dinaburga, manau, kad didesnių problemų turėtų įveikti čempionato outsiderį. Jau kitą savaitę tas masas bus čia, Elektrėnų ledo rūmose, vėl tas tinkas metimas iš toli. Sunku pasakyti, jeigu ne Auzer išgintų savo tvirtovę, čia kurgi rytulys, ne, vėl pro šalį, įsivaizduokite, kokios progos, kiek jų daug. Nagi, smūgis į vartus, tikrai nusipelnė įvarčio šiame kelnyje Lietuvos vicečempionai. Fatališkai nesiseka šiame mače, ypač trečiajame kelnyje energijos komandai. Na, kokias 3-4 progas, mirtinas progas sukūrė elektriniškai, bet kaip nesikeičia, taip nesikeičia rezultatas. Bet už kovingumą tikrai galima pagirti energijos komandą ir už tą gerą fizinį pasirinkimą, kurio būtent reikia kovojant taip įnirtingai rungtynių pabaigose. Mažiau nei 6 minutės lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Dabar stabdymų beveik nėra. Ir čia nuošalės taisyklės pažeidimą fiksuoja mačo arbitrai. Kiek nedaug trūko ten Rūšnikovui. Gerai ten kovojo ir Danilas Tarkovskis, aišku, ukrainiečiai dabar kėlė rimtą pavojų ir pertraukėlė čia, Elektrėnų ledo rūmose, po jos vėl turėtų kilti į lengvą šturmą, energijos komanda, ji tikrai perėmė iniciatyvą, trečiajame kėlinėje praktiškai matome žymiai aktyvesnius aikštės šeimininkų veiksmus, bet fantastiškas Svečių kybos vartininko, Janio Auzin žaidimas, taip pat ir, galbūt, sakyčiau, Fortūnos toka. Čia ir skersinį pataikė ridulys po Nazaro Rūšnikovo smūgio. Kiek tų momentų, kiek progų. Na, nemanau, kad Arūnas Alinikovas turės kažkokių dėsnių priekaištų. Taip, jeigu nerealizuoja, jeigu vartininkas traukia nerealius metimus, jeigu varto konstrukcija gelbėja, nieko aš jau nepadarysi, bet, sakyčiau, kovingumas, nusteikimas, ryštas, viskas tvarkoje su tuo yra ir tai tikrai nuteikia optimistiškai, kalbant apie šios komandos žaidimą toliau. Klube. Jis gelbė savo komandą. Dar vienas įvartis krenta Daugpilyje, jį pelno vietos Dinaburgą, bet ten jau drąsiai galime sveikinti kauniečius su pergale 13-5 likus žaisti 4,5 minutės, net 8 įvarčių persvarą. Kaunas City traiško Dinaburgo ekipą. Ne, visiškai tikslus perdavimas. Galima žaisti toliau. Perdavimas ne visiškai tikslus. Čia jau svečių ekipos žaidėjas buvo toje pozicijoje. Galbūt ir bus keičiamas Maksimas Duve. Šešto aikštės žaidėjų. Tada būna ir taip, kad lieka ir dviejų įvarčių skirtumų. Galima tą bandyti daryti, nes čia jau skirtumų nėra. Nepraleisi įvartį du šis vartus ar nepraleisi, galbūt pavyks išvelinti rezultatą. Dar sik bus jis įmestas prie Arvel Energijos komandos vartų.
laikas bėga, jau 4 minutės ir 10 sekundžių lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Stombergs gyvoja kraštu, gerai pristabdo, Sergejus Lokačius. Ataka, aštrus kampas ir čia aišku sunku iš tokios padėties pelnyti įvartį. Nepavyksta sklandyti varžovą ir Ramiūrui Šusterovui. Vėl surytulį mūsiškė Mikalauskas. Kita krašta. Galima žaisti toliau. Užnikovas aktyvus šis sukurnėtis su mašo įvoje. Pasižymė aktyvesniais veiksmais. Kas su vartu. Tai nebuvo Arturas Thompsonas. Artėja rungtynės prie pabaigos. Aišku, jeigu nebus įmuštas artimiausiu metu vienas įvartis, tai įsigelbėti bus jau sunku. Laikas nenumaldomai artina Prizmos komanda prie laimėjimo ir tai būtų pirmoji Prizmos pergalė prieš lietuviškus klubus, nes, kaip minėjau, ir Kauno City klubui, ir Vilniaus 7-5 bankus komandai Prizmą pralaimėjo, bet ir dabar, mano minėtams, kitiems Lietuvos klubams bus tikrai sunkiau žaisti su Prizmą. Gerokai pagerino savo žaidimą. Šio klubo nariai, šiek tiek pasipildė sudėtis ir, aišku, sužaidimas pagerėjo, galbūt irgi prastokai buvo arba vėliau pradėjo ruošti sezonui šį komandą ir su kiekvienu susitikimu vis geriau ir geriau atrodo Prizmos komandos žaidimas. Prieš paskutinioji rungtynė minutė ir dar viena minutės pertraukėlė, na, o Daugpilio mieste jau artėja rungtynės prie pabaigos, ten lieka 12 sekundžių, 13-5, Kauno City triuškina vietos Dinaburgą, taigi drąsiai galima pasveikinti su kauniečiu su puikia pergale ir visų pirma su puikiu revanšu, nes tą pirmą tarpusio mašą pralaimėjo vykusi Kaune, pralaimėjo būtent Kaunas City ekipa. Dinaburgui vieno įvarčio skirtumų, dabargi revanšą su kaupu ir ten jau rungtynės pasibaigė 13-5. Toks yra galutinis rezultatas, taigi Kauno City komanda šiandien iškovoja pergalę ir jeigu energijai nepavyks įsigelbėti, bet jau Kauno City šiandien nudžiugina Lietuvos ledo ritulio aistrolius, nes vis dėl to, kaip ten bebūtų, tebūnė ir autsaideris, Dinaburgas, bet įveikti 8 įvarčių persvarą tos pačios lygos komanda yra ką veikti ir tą pademonstravo šiandien kauniečiai. Kągi, sveikinimai kauniečiams, o čia jau lieka kiek daugiau nei pusantros minutės. Prizmos ataka. Vėl nepavyksta perkelti ritulio į varžovų zoną. Silnikovas bando kovoti dėl rytulio, bet jį toliau sumoniai kontroliuoja Prizmos komanda. Gutmanis. Ir dar vienas įvertis, o tai yra viskas. Taip, vis dėlto tenka pripažinti, kad šiandien Prizmos komanda įsiveš pergalę ir žiūrint rezultatą 1-4, tikrai tokio rezultato
nenusipelnė elektrėniškiai, tai yra ne pagal žaidimą, kiek buvo progų ir vartininko, ir žaidimas geras, ir skersinis, ir virpstas, ir panašiai. Bet šiandien dėja taip jau nutiko, kad energija patirs pralaimėjimą. Kągi, lauksime kitos savaitės, lauksime kito trečiadienio, spalio 26 dieną, energija Arvel žais namuose su Daugpiliu Dinaburga ir ten jau visiškai kitokio rezultato mes laukiame, laukiame energijos dar vienos pergalės. Aišku, čia toks sudėtingas vartininkui metimas, kai yra tokia trajektuoja skriejamas vidulys, jis atsiduria vartų tinkle ir tai yra viskas, kalbant apie šio mačo laimėtojo. Taip, gali dar kristi į vartus ar į vienus ar į kitus vartus, bet jis jau iš esmės nieko nepakeis. Šiandien pergalė iškovos Rygos Prizmos komanda ir Prizmos komanda pralenks Vilniaus 7-5 Mokipanks komanda, nes Prizmos sąskaitoje bus 8 taškai, o Mokipanks tie patys 7, bet jis vienu mačiu daugiau sužaidė. Yra bus žaidę Prizmos ledo ritulininkai, skaičiuojant šio ir šį mačą. Bevartininkų žaidžia dabar energijos komanda bando sušvelninti rezultatą, aišku, rungtynių neišgelbėsi, bet galbūt čia yra tiesiog modeliuojama Arūno Leinikovo situacija, kai galbūt kažkuriame kitame susitikime, esant panašiam, likus panašiam laikui, duosi likinėsi tik vienu įvarčiu. Neleidžiai tuščius vartus, pelnyti įvarčio svečiams iš tie šeimininkai. Ir dar vienas įvartis, likus 5 sekundėms, taigi pasikartosiu. Žvelgiant rezultatą, atrodo, kad daugiau neįtikinama Prizmos komandos pergalė. Bet čia jau pabaigoje tokie du įvarčiai nelabai, sakyčiau, logiški, bet toks yra sportas. Millers. Pasisimė Kristaps Millers. Ir po jo smūgė jau tuščius vartus įskrėjo ritulys. Dar kartą matome to epizodo pakartojimą. Ar manyčiau, kad jau niekas nepasikeis per likusį laiką, nes to laiko lieka vos kelios sekundės. Taigi galutinis rezultatas 1-5. Tokių rezultatų Arvel Energija namuose nusileidžia Rygos Prizmos komandai. Dėkoju visiems uždėmesi, iki kitų susitikimų ir sudie. Get out of the city.